Pasaulis mūsų biografiniai erdvėje. Tai taip pat ir čia Kaune tas muzikinis gyvenimas, sakyčiau, iš vienos pusės jisai buvo ganėtinai nykokas ir labai ribotas savo informacinių kiekių, tačiau iš kitos pusės jis buvo ganėtinai aktyvus ir intensyvus. Ir tokios, sakyčiau, dvi tokios pagrindinės tokios kultūrinės erdvės, kurios labai skirtingai tuo metu buvo atstovaujamos viešumoje, tai vadinkim vienoje pusėje akademinė visa sistema klasikinė ir kitoje pusėje visa tai, kas neįeina tą sistemą. Tai yra visos alternatyvios muzikinės sritis, kaip sakym, rokas, džiazas, ten aš jau nekalbu apie kokią improvizacinę muziką, kurios beveik turbūt ir nebuvo tada. Ir ar ten, sakykim, netgi ir kažkokie, tai sakykim, neeuropietiški ar nelietuviški folklorai. Ir visa kita buvo kur kas mažiau prieinami ir atstovaujami muzikinėme gyvenime. Tačiau pripažinsiu, kad akademinė erdvė buvo iš tikrųjų atstovaujama didesniai stipriai. O
visai kas kitka buvo su džiazu. Džiazas, aišku, tuo metu irgi jau pradėjo brautis į gyvenimą gan stipriai. Ir tuo metu, kadangi tai buvo labai žymiai sunkiau prieinama muzikos rytis, sakykime, negu akademinė muzika, tai aišku, mūsų jaunimą, tai aš dabar savo prisimenu, tai labai traukė, labai masino tas visas džiazinis judėjimas. Ir aš niekad neužmiršiu, reiškia, tų pirmųjų koncertų, kuriuos aš apsilankydavau, kad ir mūsų, tai kaip, pavyzdžiui, kaip mėgės Lučio Lūšo koncertai, pavyzdžiui, Menikų namuose, arba buvau profsąjungų rūmuose. Nu, paliko tikrai, iki šiol dar atsimenu tos koncertus, reiškia, nu, ta visa, reiškia, ta džiazo, ta tokia šviežia, tokia gyva galia, tokia patyrus. Paskui labai didelį įspūdį padarė koncertas, kurį labai įsiminiau visam gyvenimui. Tai buvo, tai turbūt dar anksčiau negu 88, turbūt čia buvo kokiais gal net ir 6 metais. Tai buvo Ganelino trijo koncertas profsąjungų rūmuose. Koncertas, kadangi jie iš vis į Kauną atvažiuodavo praktiškai beveik labai, nu, labai labai retai, tai turbūt buvo vienintelis kartas, kai šios Kaune mačiau, neskaitant dabartinės epokos, bet to laikmečiu jie labai daug užsariavo užsienyje. Iš esmės jie tam džiazo šiuolaikinio populiarinimo atliko labai didelį darbą. Jeigu neganėlino Taraso Čekasino trijo, tai Kaune nebūtų tokio judėjimo džiazinio. Ir pavyzdžiui, Sovietijoje Lietuva vadinavo samąją džiazo respubliką VSSR, reiškia pati džiaziskiausia respublika buvo. Tai be jų, reiškia, be jų to įdirbio, be grupės, ten, sakykime, ir to vaikų orkestro, kur čia kasinasi kūrė, ir ten pačio Ganelino, ten tos visos kompozicinės veiklos, reiškia, kuris ten irgi daug džiazo to elementų naudoja, plus autoritetas ir visa kita, tai jie tam džiazo įspūdžių ir tai mokyklai lietuvių padarė neįkainojimą, iš tikrųjų, daro tai. Atsirado mano gyvenime Lenkų radijas, aš žinau, kai aš kažkur gavau dovanų, jau geresnį radijo imtuvą
ir atsirado mano gyvenime lempų radijas, kaip toksai išėjo. Aš galėjau ganėti gerai kokybei, per UTB tą vadinęs tuomet, nes klausyti lempų radiją. Tai čia buvo, tai čia, man atrodo, buvo geriausias muzikinis universitetas, ta prasme, aš, nu, to laikmačiu, nes daug metų aš paskui dar klausau, įsirašinėjau tenais viską, tas juostas ten iki išnatų ten sėdėdavau su to magužinais, supranti, nes ten to tiek įleisdavo visko, supranti. Ten faktiškai jau tada jau galėjai išgirsti praktiškai visas džiazo naujienas, roko naujienas, elektronikos buvo specialiai, penktadinė laida tokio Ježi Kordovičiant, atsimenu vedėją, reiškia, vieną apie elektroninę muziką, reiškia, ten valanda ar tiek laiko, pusantros plokšteles leisdavo, ten su komentarais labai kompetitingais, bei lenkų, vat, kas liečia lenkų radiją ir lenkų tos vėdančiuosius, nu taip, aš taip prisimenu, nu tokio lygio tai buvo žmonės. Aš apie roką, tai aišku, tuo metu rokas tai praktiškai visai buvo taip, nu kaip ir, labai, nu, kad ne visai, kad visiškai užspausas, bet vis tiek jis buvo toks, nu, kaip ir nelabai skatinamas, reiškia. Ir, sakykim, visa, kas kažkiek buvo susijęs su roku, iš esmės, eidavo visą laiką per filharmoniją. Ta prasme, anksčiau vėliau, tai pasiimdavo savo globai filharmoniją. Mes turėjome Lietuvoje, pavyzdžiui, vieną tokią labai perspektyvę roko grupę, tikrai labai įdomią, tokią saulės laikrodį vadinasi, jeigu teko girdėti, ne? Tai jie tokį bandė groti tokį grinai progroką, tokį ganėtų ambicingą, tokį su džiazo elementais ir su improvizu ten ir visą kitą. Tai čia buvo pilna tų tokių visokių, žinai, ten kas bandė kriptuoti su roku, tai ten buvo dar Mikas Raukšos būtų bandė ten kažką daryti, žinai, bet paskui irgi nuėjo į tą estradinį grinai variantą ir, pavyzdžiui, kai mes jaunimas norėjome tokių grįžtesnių, tokių formų, tokių grįžtesnių, žinai, daugiau tų gitarų, fūzų, ten improvizų, tai praktiškai tokių grupių kaip ir beveik nebuvo tais laikais. Tokių variantų, kaip žmonės iš to įsisukdavo, tai pavyzdžiui, būdavo kaip, nu kaip, jie turėdavo tą repertuarą ir visose oficialiuose tuose koncertuose grodavo tą, ką reikia, žinai.
Bet pavyzdžiui, man teko būti, dar, su mama mamos darbovietė, ten buvo namų statybos kombinatas, reiškia, ir ten buvo statybininkų diena, ir ten Kulautuvai kažko kalno, ten, žinai, buvo ten toks sabantųjus, nu, tipo šventėlį, supranti. Nu, ten scenas stovėjo, nu, ir jų ten tipo fabriko ansamblį, supranti, išstojo, žinai. Tai man ten irgi buvo didžiausias įsižiūrėjimas, žinai, kad tas ansamblis, aišku, jis ten atėjo, ten porą ten tuos straipinių dainų sudainavo, žinai, ir kaip paskui, taip, giržių metų, ir giržių Led Zeppelin rock'n'roll, žinai, varo, žinai, supranti, ten, nu, ir prasidėjo programa neoficialiai, žinai, kas ten visą vakarą, žinai, tam nėra ten tų visų, žinai, ten, tarėm, ir pradėjo ten varyti, o ten grojo, toks legendinis gitaristas Viršulis, Vilius, čia, nu, čia mirės jau, amžinatės, naibyčios, bet čia visi, kas, vat, iš vyresnių, vat, visų muzikantų, visų, tai, visi, tai visi, kas prisimena Vilių, tai, nu, ten gerbė, neapsakoma, kaip muzikanta, kaip, nu, kad buvo vienas vartotiškiausių, geriausių gitaristų, žinai, to, to laikmečio, žinai, supranta, plamai. Mm-hmm. Supranta, bet labai prasigėrė, paskui, žinai, atidavė, galvo, žinai, buvo senai, jau senyvės, žinai. Tai va, tai Vilius Viršulis grojo, kaip dabar atsimenu, žinai, su daimom gitarą, žinai, supranta, da, Les Paul formą, tai, oh, tokia gitarą, tai, tai tais laikės pamatydavo tik per šventės, žinai, supranta, tokius dalykus. O bosų grojo medis, nu, žinai, tas, žinai, nu, žinai, medis grojo bosas, tai tada buvo dar netrenktas elektra, buvo namus, ir jisai su rock and back, ir tu bosų, žinai, originalų, žinai, supranti. Ir aš taip, taip, kaip dabar atsimenu, taip sėdžiu, mamu, sakau, mamu, žiūrėk, kad ta su kokia gitarą grojo, sakau, tai vyčiau senietišką gitarą, aš tą pavadinimą nežinau. Ir toks bičios priekis sėdžiu, toks, toks už mane vyresnė žymė, ten atsisuka, taip, taip, čia rock and back, ir originalas, žinai, supranti, tai sakyti, net instrumentą gerą pavadyti, tai buvo įvykis, žinai, supranti. Jisai eidavo apžiūrinėti iš arti, pavyzdžiui, jeigu būdavo sporto halėje, koks koncertas, atvažiuodavo kažkas, nu, bent jau iš rytų, sakykime, nu, tų respublikų, yeah. Tai jisai, kai atsiveždavo normalesnę aparatūrą. Tai pirmiausia, prieš koncertą jisai ateidavo anksčiau, žinai, ir eidavo prie scenos apžiūrėti aparatūrą ir tos instrumentus, ką jie turi, žinai, supranti. Tai tokas kartais atvažiuodavo, tokas nedažnai labai supranti. Pagrindai tai atvažiuodavo ten iš Estijos, Latvijos, žinai, tokia fiksa, atsimenu, grupė buvo, paskui, man net ir bent, tai jau irgi tos vaidavo, kad jau vis tiek jau čia, žinai, kažkaip vis tiek Latvijos, tai kažkaip ant šito kanto buvo kėdesni už mus. Jie kažkaip labiau rokiškesni buvo, kažkaip pas juos ten kažkaip lengviau tas ėjo, žinai. Tai va, tai tas grupės mes irgi įdomu, bet jos kažkaip palyginus su tais lenkais ir rytų vokiečiais ar čekais, ar sakykime, vengrais, tai buvo, nu, vis tiek silpnės, tai, pavyzdžiui, kelis kartus buvo Lokomotiv GT koncertai. Tai supranti, tai Lokomotiv GT, tai, dabar pažiūrėtum, tai yra jau kaip istorinė, žinai, vengrų jau roko grupė, žinai. Nu, tai va, tokių, sakau, tokių spindulėlių būdavo, žinai, supranti, tokių. Bet, aišku, viskas nu, išsprūdo, tai va, tas rado tie, va, nu, būtent, kada tas sąjūris ir visą kitą. Na, kaip jau būtų keista, va, bet iš tikrųjų, jeigu taip, su ko aš pašnekėjau su kokiais žmonėm, tai iš tikrųjų, radikalios muzikos vėliava visą laiką Lietuvoje neždavo Kaunas pirmas. Ir netgi roko pačios, tos, net tais bito laikais, pačios radikaliausios, pačios skaičiausios grupės vis dėlto ne Vilniuje atsirasdavo, o Kaune. Tai prasme, jeigu paimsim ten gitarėlį, kirtukai, ten nuotams lenčių, taigi viskas čia Kaunas. Taip. Paskui vėlesni laikai visokia Rebel Heart, Veto Bank, tai ten irgi Kaunas. Nu, Vilnius ten turėjo fojen, bet foje aš nekai ten roko grupę, ten kažkas truputėlį kitko, aš mano. Vat mūsų jau laikais, sakykim, irgi kažkodėl tai praktiškai, nu, Vilniuje aš nerandu tokių atitikmenų, pavyzdžiui, tokių festivalių, kaip pavyzdžiui, Ajaro tas sumirimas, arba pavyzdžiui, ten mūsų, kur mes darydavom praktiškai net iš vis, kas savaitę, net, kas antro kartas, net ir kas savaitę vis skirtingus renginius, iš vis keurus metus praktiškai, žinai, supranti, nu, iš vis buvo judėjimas iš tiesinė, supranti. Tai, pavyzdžiui, Vilniuje to aš, pavyzdžiui, nemačiau, ten buvo vienu metu virpesys klubas gimęs labai trumpai gyvavo, ten nusilenkė. Iš ten kažkaip viskas labai užsilengdavo. Nu, aišku, jie turėjo tos, nu, tos didelius dalykus, nu, kaip dabar, va, tas užsienai vystas gaidakės, nu, kas viskas tas remiama iš valdžios. Jie ten stojo, tas valdžiškas paramos faktus ten yra didesnis. Gal dėl to čia ta alternatyva daugiau Kaunėje susirinko, kadangi čia tos paramos kaip ir tokios nebuvo kaip tenais. Ta prasme, ir kažką bandė žmonės daryti patys. Ta prasme, nes nebuvo ką daugiau daryti, nu, nebuvo užkulaptos pagalbos ar paramos. Thank you.
pastovės tas visokias avant-gardinės sesijas. Kaip tik panašu labai metu Čiūta padarė su Nais pirmo koncertą architektų namuose, kur ten su geležiais grojo ir su visokiais, žinai, tenais konstrukcijom geležinėm supranti, tai jų buvo irgi pirmas koncertas. Ir mes visi, kad nepriklausome vieni nuo kitų, ir Jaras irgi savo ten pradėjo daryti. Bet mes praktiškai vieni kitų pradėjom daryti net nepažinojom, tai prasme, asmeniškai. Kažkaip viskas taip gavosi netyčia, reiškia. Ir tik tai paskui, kai mes, reiškia, ir per trindus pažįstamus, ir visą kitą išgirdom, kad va, yra tokių panašių, tai mes pradėjom kažkaip vieni paskirius vaikščio, reiškia. Nu, vat, žiūriu, kad Čiūta pas mūsų koncertuose sėdė kiekvieną kartą, žinai. Ten, nu, na, tai rečiau koncertuodavo, bet mes kažkaip pradėjome iškoti Naivus įrašą, daugiau įrašus koncentravusi. Jie daugiau rašinėjo, negu koncertavo. Mes buvome tokia grinai koncertinė praktiškai. Komandai, ten kaip va, ta pirmoji ra, mūsų buvo susikūrusi, tai mes iš esmės visą savo darėm akcentą ant gyvų pasirodymų, ten visokiausių išsiskiausių, reiškia, nuo free improviso iki visiškų ten, žinai, grojimų su radijom, su ten su daiktais, su objektais, ten ir ten su nu, visokių dalykų buvo. Tai aš atsiminu, kad mes pirmą bazę tą pasirinko menininkų namus, reiškia, mūsų pirmoji bazė tokia buvo. Su baru, žinai, ir sala iš Utenos ten, ir nugiesmės ten, žinai, spalinau, faktiškai susirinkdavo visas jau Lietuvos tos terpės žvaigždynas ir visi sezorinoj krūvoj. Ir dvi paras visi bendrauja. Tai reiškia, kad vieni groja viršui ten klauso, pusė sėdėjo pačioje su flertai baretonai, savo gerą kalbasi, žinai, paskutai mėlėtėjai, man atrodo, tie kiti grįžta tie sultais kalbasi. Nu, žinai, pastoviai toksai, va, žinai, matulus, kažkas neturi, kas kur nakvoti, kažkas priema pas savo įdomus, ten, žinai, nu, tokia, suprant, tokia komūna jaudėsi, žinai, tokia labai, žinai, ir tas buvo toksai, nu, tikrai labai toks energetiškai prisodintas toksai laikmetis, žinai, žiauriai, žiauriai geras, žinai, prasme, buvo.